I love this купец. Štai va tokia ta penktadienio 13-oji. Apniukia, lyja, šiaip turėtų snigti. Bet ar gausi sniego, tai nežinau. Čia kažkur turėtų būti biedronka. Kaip biskupėts be biedronkos. O, yra. Rimti pacanai visą laiką varo į biedronką. Ar jie turi bananų? Reikia kokių bandelių. Reikia jaučių varškės brodėtos. Ir užteks man. Dar vienas keliautojas. Tokia didesnė transporto priemonė. Bet va, dar vienas lenkas atvažiavom, pasistatė dviratiniai prie rachino nieko. Aš ošiu, kaip Skandinavijai, čia jau jie gyveno. Va, dar vienas atvažiavom. Blemački lyja, nemalonus oras. Bet ką darysi? Toks tas... Norėjus, kai toks tas ruduo, bet jau žiema. Nu va, kiti irgi neprirakino dviračių. Nieko šiandien nerakino dviračių. Visi vietiniai. Palikau biedronką, norėjo snigti. Bet tas sniegas toks šiandien malonus. Pusiau šlapdriba. Veidą pakoja. Dabar šoną pakoja. Iki Vilko irštvos 35 km liko. Tai visai neblogai judu. Ežerų vis pasirodo iš pašonėse. Jo, būtų birželis, tai smagiai įsimaudyčiau kur nors. Ai, tarp kitko, vakar jau kai atsisėdau, atsiguliau palapinę. Nugalvoju dar, kol pats šiltas, kol rankos šiltos, reikia susiklijuoti vieną bent kamerą. Susiklyvau vieną kamerą, tai jau saugiau jaučiuosi. Nes vis tiek buvo pliusas, plius vienas ar plius du, nu tai jau, manau, geriau klyjam negu prie minus. Tai kaip nors, šeštanis ir manis, pirmanis ir trans, ir dar šiandien damušti. Iš kitos pusės, kaip pagalvoji, aš su sveikom kamerom pravažiavau, praktiškai pusė Suomijos, visa Norvegija, jo, visa Norvegija ir Osle grinai ant pabaigos man nuleido padangą, tai čia buvo ambasadoje Osle. Tai žodžiu, pravažiavau gal 8000 km be nuleistų padangų, jeigu viską gerai susimenu ir suskaičiuoju. Tai jo, čia kartais atrodo, va, tau gali 3 kameras nuleisti per porą dienų ir visai nenuleisti per 4 mėnesius. Nu, pagaliau. Kirštynas. Tikiuosi rasiu kažką dirbančio. Nes jau taip pašlapau neblogai, neblogai. Aišku, vidai tai sausas, bet vis tiek. Norėtųsi pirštinės pasidžiavinti. Toks lengvas eijelis. Nu va, radau įstaigą, tai pizzerija, šį kartą kažkas naujo, užsisakiau makaronų bolonezę, tai kaina 18 zlotų, tai kas yra truputis virš 4 €, tada aš jau juos suvalgiau, sorry, negalėjau nufilmuoti
nes kamera buvo visa užrasojusi, laikiau ant radiatoriaus, tai viskas išdžiuvo, tai kol džiuvo suvalgiau makaronus. Bet dar užsisakiau sriubą, kur man rekomendavo, kad jinai irgi yra nacionalinė lenkų sriuba. Tai yra, kiek žinau, flekai, viena prie nacionalinių jų sriubų, bet yra ir žiūrėk sriuba, 8 zlotai, tai kas yra 2 eurai sriuba, tai visai neblogai. Ir citrinos arbatos už 5 zlotus, kas yra truputis virš euro. Tai geros kainos visai, pizzerija dirba iki, nu čia pas mane visą laiką, vaikai mane sekioja. Bet važiavau buvo vienas. Po 5 minučių prisirinko pilną vaikų. Tai pizzerija dirba iki 10 vakaro. Davė internetą, wifi, žiauri geras. Tai susimontuosiu vlogą, biški sušilsiu, atšilsiu, jau tiesą sakant karštą. Nes už radiatorių sėdžiu. Telefoną pasidėjau krauti. Šviesą ant galvos susidėjau krauti. Tai pavalgysiu pirmo ramiai ir tada susimontuosiu, ką man reikia. Tai dabar aš esu pizzerija Margarita. O jeigu tiksliau, tai Kenštyno mieste. Jo. Šito vietoj yra Vilko irštva. Tai čia visai šalia Kenštyno miške. Susiradau vietą, kur mes su Mindaugu miegojom. Galvau, gal tenais praleisę naktį, bet pasižiūrėjau, kad iki tos vietos yra 30 km. Tai aš neplanuoju 30 km važiuoti šiandien. Tai kažkur kitur miegosiu. Nu ir po to, kas Suvalkai, Lietuvos siena, Kaunas, žodžiu. Dar 2 dienos iki sienos. Gal laukia nustos lyt, nes nemalonu. Aišku, daug nevažiuosiu, dar 10 km ir viskas, kažkur stosiu. Nežinau, kur čia pavyks susirast kažką. Tai va, dabar darau laivą per Instagramą. Kiek čia mane žiūri, 72 žmonės. Sveikučiai, užsisakiau flekų. Flekai kainavo 9 zlotai. Atrodo 9 zlotai. Tuoj kelsiu vlogą. Čia žmonės man uždavinėjo visokių klausimų. Panašu, kad labai nori, kad toliau keliaučiau. Na, bet reikia rėmėjų daugiau. Jeigu kurie nori žmonės arba įmonės prisidėti prie mano kelionių už reklamą, tai thumbs up ir parašykit man asmeninį žinutę. Nu ką, viską suvalgiau, viską, privalgiau visko. Čia toksai apsnūdės jau net. Jau pusė 10. Susiradau neblogą vietą, manau bus gerai. Tai važiuoju ten, 9 km. Tai grubiai pusvalandukas kelio. Tai reikia judėti, ką? Susišildžiau pirštinės, išdžiuvo visos. Nes čia radiatorius gerai pleškino. Tai viskas išdžiavinau, gerai. Laukia irgi nelabai ulyja, tik tais taip gal smulkiai dulkena. O čia nais, va ta vietovė, kur nusižiūrėjau per Google Maps. Čia toks išlaubau mėlynės uždėtas medelikas. Kažkas yra. Atrodo, šinais tvenkinukas, kiek žiūrėjau žmonėms. Ir vienu pasižiūrėti. Ai, čia šitai pane. Gerai. Aš per Street View atėjau iki čianais, iki šitos vietos. Žiūriu žalytę graži. Tai visai fainai. Jo. Tenais cvenkinukas, čia keliukas. Ir čia keliukas, o ten cvenkinukas.
Ir man atrodo, ten kažkoks kaip lieptelis yra. Jo, eina sočia, fainai. O atvinkinukas. Ir salelė. O į salelį yra lieptelis. Einam, pažiūrėsim. O, slidu. Mailiukas plaukėjo. Nu va, saloj. Nežinau, ar jo įmėgoti ar ne. Aišku, kietai atrodytų saleliai. Nu ką, pagalvojau. Vis tiek, kelionė eina į pabaigą. Reikia kažką įdomesnio padaryti. Tai jo, naktelė saloje. Šiaip esu miegojau šitoj kelionėj salose. Ir šita bus paskutinė sala šioje kelionėje. Ir tu kažkviečiam. Šiaip tikrai šilta, 2 ar 3 laipsniai laukia, bet pačiam tai visiškai šilta. Na, turbūt dėl to, kad privalgiu nemažai. Jo, kaip pagalvoji, makaronai, 2 porcijos sirbos, 2 padukai arbatos ir dar pusė litro buteliukas Lipton. Šaltos arbatos ir sumokėjau 49 zlotus. Tai čia kažkas apie 12 eurų. Kažkaip tada, kaip ir kaunu, galvoju, kažkiek čia jau bus, žinai. Bet būčiau žinojęs, kad tiek būčiau dar kažko nusipirkęs, nes kaip ir sotus, bet dar žinojau kažko dasimušti. Tai jau čia einu į palapinę, kokio išausiu 70-iuko, gal varškės, nors ne varškės, nevalgysiu, kažką lengvo, turiu dar vaflių, nu, ant dasimušimo ir miegoti. Tai ką, bičiuliai, rytoj rytas iš salos. Iki.